Taip, aštuntas uždavinys. Na, aštuntas uždavinys taip pat vienas iš paprastesnių, labai nesudėtingas. Tiesiog reikėjo spręsti šitą nelygybę. Tai, na, gal šiek tiek, aišku, kad ir kaip bebūtų, aišku, pati nelygybė tikrai paprasta, bet aišku, šito uždavinio sudarinėtojai jau nenorėdami jau padaryti jau jo visiškai labai paprasta. Tai bent jau sukeitė, matome, taip pusės, kad x yra mums gal šiek tiek neįprasta vietoje, jis yra dešinėje nelygybės pusėje. Tai žinoma, čia yra keli variantai iš tiesų, kaip tai galima spręsti, bet tiesiog paprasčiausia yra ką daryti. Mums niekas nedraudžia tiesiog dabar susikelti mums būtent x'us ir tiesiog skaičius į tas nelygybės pusės, į kurias mes norime. Nes nuo to nelygybės ženklas nesikeičia. Tai mes tiesiog persikeliame minus 10x į kairę pusę mums. Tai yra netgi labai naudinga, nes ir minusas tuomet pasinaikina. Tai gauname 10x. Kaip ir sakau, nuo to niekas nepasikeičia, nelygybės ženklas išlieka tas pats. O 7 perkelia į kitą nelygybės pusę, tiesiog irgi pasikeičia ženklas, tai gaunasi minus 7. Tai dabar mums beliko padalinti visą nelygybę iš 10 ir gauname x yra daugiau už minus 0,7. Tai o galim brėžti skaičių tiesę, pasižymėti tą tašką minus 0,7 ir matome, kad šios nelygybės pradiniai bus visos x reikšmės, kurios yra dešiniau šitos skaičiaus. Tai kitaip sakant, intervalu užrašyti galėtume nuo minus 0,7 iki plus begalybės.